Bet ir Milašaičiuose buvo žmonių, kurie jautė poreikį ne tiek save įsiamžinti, kiek turėti kontaktą su amžinybe, su Dievu. Šnekant apie Milašaičių bažnytėlę, norisi galbūt pradėti viską nuo fundatoriaus kapo. Kuklus antkapis. Ir matom jame ir datą, ir Januškevičių pavardę, ir tai, kad jisai yra šios bažnyčios fundatorius. Bet pasižiūri į datas ir matai, kad Januškevičiaus pavardė labai smarkiai susijusi su bažnyčios atsiradimu Milašaičiuose, ne tik su Jono Januškevičiaus vardu ar asmenybė. Jau yra pažymėta, kad kokiais 1786 metais Januškevičių yra jau kaip ir pastatyta. Tai buvo bjaurūs laikai. Byrėjo mūsų Lietuvos Lenkijos karalystė, vėl įvairios audros lakstė, bet ir Milašaičiuose buvo žmonių, kurie jautė poreikį ne tiek save įsiamžinti, kiek turėti kontaktą su amžinybe, su Dievu. O toliau tos koplytėlės istorija vėl neaiški. Apie 1837 metais pasakojama, kad prie jos primūryti šitie pamatai. Ir kad tie pamatai lėmė tikrąją bažnytėlės įkūrimo datą, apie kurią mes šnekam 1855 metus, kur ji buvo kaip ir pašventinta atlikinėti ne tik laidojimo funkcijas, bet jau turėjo tam tikrą ir bažnytinę jėgą. Ir dar ne viskas. O štai toliau, panašiai 20 amžiaus pirmuosiuose metuose, apie 1905-1907 metus, yra pažymėta, kad dar sykį buvo atliktas kapitalinis remontas. Ir stop, mes jį matom. Čia buvo priebažnytis pastatytas, būtent tas priekis, prailgita bažnyčia, ir kaip matot, tie istoriniai pamatai čia ir baigėsi, tiksliau sakant, įeina jau į interjero sudėtinę dalį. Ir šitie, ko gero, metai lėmė, kad tiek šitas bokštelis, tiek antras mažas bokštelis papuoštų bažnytėlės siluetą. Sakau, nelabai tiksliai, nes neišliko iki 20 amžiaus pradžios ano pastatėlio atvaizdų. Nieko nepadarysi. Bet pasižiūrėjus į viršutinį, tą galima rasti ir neogotikinio bruožo, galima rasti vieną kitą kažkokį tai prie renesanso pritengtą plonybę, bet kuriuo atžvilgiu bešnekėdamas matai, kad tas pastatukas aiškiai yra tautodailės kūrinys, liaudies architektūros daiktas, bet tame ir yra jos visa jėga. Taip, tai mano Lietuvos kūrinys, mano Lietuvos gyvybės mažas gabaliukas. O štai dabar žiūrint iš galinio fasado, matot, tai yra 3 plokštumų presbiterija ir, atkreipkite dėmesį, šitas nedidelis priestatukas, kuris ko gero jau buvo nuo 19 šimtmečio vidurio. Taip kad einam į vidų, o paskui šnekėsim dar toliau. Eime.
Matot, esam, pasakyčiau, tipiniai kaimo bažnytėliai, interjere, viduje. Jeigu taip šnekėt, dar prieš šneką, pasižiūrėkit, aš palyginu kadruose Šiluvos bažnyčios visą grožį ir šios bažnytėlės visą kuklumą. Skirtumas didžiulis, bet pasižiūrėkit, mes meldžiamės tam pačiam Dievui. Ir toj, ir anoj bažnytėliai tas pats spinduliuoja ir savo amžinybę, ir savo išmintim, kurios mes ne visada galim žmogiškų protelių suvokti. Bet pašnekėsiu trupučiuką apie architektūrą ir dekorą, ne apie filosofiją. Žiūrėkit. Esam vienanavėje bažnyčioje, kaip matot, keturkampio plano ir 3 altoriai. Jeigu šnekėt apie dekorą, negalima šnekėti, kad jo būtų mažai, nors taip ir yra. Lentomis iškaltas lygus sienų paviršius, lentomis iškaltos lubos, baltai dažytos ir su balintos kavos spalva susisiekiančios klaupkos ar panaši altorių koloristika, bet kaip nekaip, jisai išlaikytas tam tikroj estetiniai terpiai ir nefalšyvai. Tačiau, kai pradedu šnekėti apie altorius, vėl matau kai kurių plonybių, kurių vertėtų paminėti. Visų pirma, šitas altorius, kiek žmonės pamena, padarytas yra tarybiniais metais, ar 6-ame dešimtmetyje plius minus. Man tas dalykas susišaukia su lauko buvusiu remontu apie 1957 metus, kada visa bažnytėlė buvo apkalta vertikaliomis lentomis. Va dabar iki šio laiko labai gerai jaučiasi anas, apie 60 metų išbuvęs lauko dekoras. Nenoriu sakyti, kad apdaila. Kažkas panašaus yra ir su šitais altoriais. Taip. Jie yra padaryti tarybiniais laikais ir su jų atsiradimu yra susijusi liktai Vlado Čižausko pavardė. Prieš karą jis buvo vienas iš žinomiausių Lietuvos bažnyčios interjero amatininkų. Negaliu toliau sakyti visų plonybių, nes net ir vietos žmonės daug ką yra užmiršę, bet paminėję šitą dešimtmetį, leidžia man taip šnekėti apie tuos 3 altorius. Bet prieš altorių šnekant, noriu atkreipdėmėsi dar į porą dalykėlių. Žiūrėkit, kaip minėjau, 20 amžiaus 1 dešimtmetyje buvo pristatytas priebažnytis ir ta bažnytėlė buvo palaiminta kaip tikra bažnyčia. Ir Antras pasaulinis karas. Kažkur netoliese čia praėjo frontas. Ir po 1 pasaulinio karo bažnytėlė buvo gerokai nusiaubta, netgi kiaurai kulkų sudaužyta. Ir štai išliko, ko gero, 3, o gal ir daugiau paveikslų, kurie buvo suvarpyti kulkomis. Dabar juos trupučiuką restauravo. Tačiau geriau pasižiūrėjus, pamatysit jame jau net ir 19 šimtmečio, jeigu ne pirmuosius dešimtmečius. Tai paskutiniuosius 18 amžiaus dešimtmečius. Taip. Lietuvos Lenkijos karalystės pabaiga. Bet pradedu nuo Švento Kazimiero. Žiūrėkit. Restauravimas trupučiuką tarsi savo laiku patvarkė, tačiau aplinka, kurioje yra, tai šlapia, tai šilta, taip toliau, tą paveikslą vėl kviečia restauruoti. Bet pažiūrėkite kompoziciją į
žmogaus stovinčio laikysena, tai tikrai yra geriausiu atveju Napoleonmetis. Panašus reikalas matosi ir šitame Švento Petro atvaizde. Taip pat matosi tiek restauratoriaus darbas, tiek kvietimas restauratorių toliau dirbti. Bet kvietimas. Už nugaros juk tai yra ir finansai, ir suinteresuotumai, ir daugybė kitų problemų, kurios ne visada atskrenda į kuklius milašaičius. Vietos žmonės pasakoja, kad ir Kristaus kančių kelias, kurį čia matot, taip pat buvo pirmą pasaulinį karą kulkomis varpytas. Taip, aš pasižiūrėjau ir noriu jums parodyti, kad tai yra olendrukas, spausdintas savo laiku kūrinys, kuris turbūt buvo skleidžiamas po įvairias bažnytėlės. Žiūrėkit, matosi tų paveiksliukų autoriaus pavardė, bet matosi ir metai. Pasižiūrėkit. Taip, kad legendos pasakojančios, kad kulkomis buvo suvarpyti ne tik šitie paveikslai, bet ir vienas kitas Kristaus kančių atvaizdas turi savo logikos. Toliau. Yra paminėta, kad po pirmo pasaulinio karo čia buvo mesta širdies gabaliuko ir apie 1920 metus vyko čia remontas kompleksinis ir į pabaigą apie 1930 metus jau minimas mano minėtas Vladas Čižauskas, kurio sakralinių dirbinių amatų dirbtuvėlė buvo viena iš garsiausių Šiaurės Lietuvoje. Ir dabar, žiūrėdamas į šitą tarybinių laikų altorių, matau aš ir senovinius statulos atvaizdus, matau dekorą, apie kurio autorystę aš leidžiu savo patylėti, bet tik tai galiu pritempti. Ir noriu dar parodyti jums vieną paslaptį. Tėvas Stanislovas, žinot šitą garbingą vardą, savo laiku rado atradimą. Pasižiūrėkit, parodysiu paslaptį, jog už šito tarybinių laikų altoriaus, garbingo, gero, doro, yra ir kitas, senesnis. Einam, pasižiūrėsim. Tik niekam nepasakoja. Tai, kad šitaip žiūrim į langą, ne iš piršto laužtas mūsų žiūrėjimas. Ne vitražą matom, o matom stiklus, kuriems virš 200 metų. Taip, jų technologija buvo visai kita. Tai buvo pučiama ir lyginama. Matot, tas neligumas iš ano laikmečio. Taip, iš 19 šimtmečio pačios pradžios ir iki šio laiko yra išlikęs. Savaip įdomu. Ir kulkos lakstė, ir vieną kitą langą paliko sveiką. Bet įdomumas. Reikia tik džiaugtis, kad mes šitos epochos nebuvom vaikais. Nematėm kraujų, nematėm griuvėsių, nematėm kančių, kurios matė mūsų seneliai. Žinoma, ir vargonai. Apie vargonus pasakot nelabai išeina daug, vien todėl, kad jie Smetonos laikais jau buvo, grojo, žmonės dar kai kas prisimena muziką, tačiau dar ir dabar iš bėdos galima pavargonuoti, bet gyvenimas jau padarė juos pakaitalus elektroniką.
nieko nepadarysi. Gyvenimas yra gyvenimas. Bet svarbu, kad tas gyvenimas mus, katalikus, dar kviečia į tą bažnytėlę. Ir nieko žmogau nesidėsi. Reikia tik to dalykų džiaugtis. O dabar aš jums parodysiu vieną smulkmenėlę, kurią niekas nežino išskyrus žiurkės. Žiūrėkit. Štai matot, žiurkių dantukais iškastas plastikinės lenteles. Taip, pasirodo, žiurkės mėgsta žvakigalius. Žiurkės parodėm neatsitiktinai. Bėgam į zakristiją ir pasižiūrėkit. Matot šitą baldą? Jam daugiau kaip 200 metų. Ir matot, jame yra žiurkių aiškiai išėstos detalės. Neatsitiktinai. Pasirodo, čia buvo laikomos žvakės. Štai parodžiau vieną tokią, nenoriu sakyti, biologinę savybę tų kaimo bažnytėlių. Apie jas niekas nėra rašęs. Nei biologai, nei teologai. Parodžiau. Ir nesinori nei vyptelt, nei švyptelt. Man nesinori kaip ir jums. Net ir naują baldą čia pastatyti. Nes tame vėl matai tam tikrą, sentimentą. Mūsų praeities gabaliuką, kuris taip gerai jaučiasi sugretinus su dabartimi. Su santvarkos žiurke, prieš kurią turim būti katinai. Kitaip nieko neišeis.